Sveiki visi Žalgiris Insider platformos prenumeratoriai. Labai džiugu su jumis sveikintis dar vieną savaitę ir labai džiugu pristatyti jums pašnekovą, apie kurį jūs jau žinojote, kadangi prašėme jūs užduoti jam klausimus, užduoti visus įmanomus klausimus, kokius tik norite ir mes jų būtinai paklausime. Ir šiandien mes šnekame į Žalgirį po sezono pertraukos sugrįžusiu Edgaru Ulanovu. Sveikas, Edgar. Labas. Sugrįžai po metų pertraukos, buvo daug gandų apie tai, ar tu grįši, ar negrįši. Aišku, tai ir sezono pabaiga buvo ne tokia Stambulo Fenerbahčė, kokios tu gal pats galvoji. Kada tu pats supratai, kad tu, gali būti, kad tu sugrįši į Žalgirį? Kada buvo ta pirmoji mintis užgimusi tavo galvo? Ar tai dar buvo sezono metu, ar tai viskas jau grinai griežtai vyko vasarą? Nerealiai kažkokios mintis arba galimybės potencialios, kad gali tai įvykti jau sezono gale buvo, nes kadangi aš jau nežaidžiau sezono gale ir jau žinau, kad nebežaisiu, nes jau buvo svarbiausios kovos, play-offai Turkijos lygos, prasidėjo mano derybos su klubu dėl nutraukimo sutarties. Ir aišku, pirmas iškart variantas, žinai, Žalgiris, visada, žinai, jisai yra, tai mintis jau tos buvo. Aišku, pats aš nenuspręsiu, taip ir nepadarysiu, turi būti iš abiejų pusių noras. Tai vasaros eigoj, realiai nuo pat mano grįžimo į Lietuvą, tai sakau, labai daug bendravau su Paulium Motiejūnu. Labai vyko viskas fainai, gražiai, aš Paulių puikiai pažįstu, nereikėjo, sakykime, labai daug man ir tarpininkų, nei kažko dar akis į akį. Pokalbį ir panašiai, jaučiau norą iš jo pusės, jaučiau jau norą žaidžiant prie Žalgirį, kai tekdo susitikti, kad sako, žinai, visada palaikom ryšį ir panašiai, tai aišku, nu, susitikom, pakalbėjom, užtruko pas procesas iki detalių smulkių, kur reikėjo susidėlioti, kur pliusai ir logiški sprendimai iš jų pusės, kur logiški sprendimai iš mano pusės būtent šiem metam, nes buvo tų variantų ir daugiau, aišku, negu Žalgiris, bet, sakykim, nemačiau ne vieno to klubo pranašesnio, sakykim, galbūt finansiškai taip, bet kalbant apie organizaciją ir apie sąlygas, tai vienareikšmiškai net nebuvo su ko lyginti, nes tokių organizacijų kaip čia, tai, sakau, ant pirštų gali suskaičiuoti paprasčiausiai. Džiaugiuosi, kad va, turėjau galimybę, pavyzdžiui, pernai būti vienoje iš tų gerųjų organizacijų, kur Žalgiris tikrai nenusileidžia niekuo absoliučiai. Tai šitie dalykai man yra labai svarbus, sakau, net lenkia finansinius dalykus. Nu, sakau, nekalbu, kai teko išvažiuoti prieš sezoną, kur jau finansiškai buvo žymiai geresnis pasiūlymas, sakykim, kur jau negalėjau atsisakyti. Tai toks sprendimas ir buvo. Ir aišku, noras grįžti namo. Nes pasilgau velniškai namų per tuos 10 mėnesių, jau kai žaidėm Kaune, labai jautėsi tokia nostalgija. Širdelė paklibėjo, ne, kaip buvo arenoje? Jo, širdelė paklibėjo, nu, nebuvo žiūrovų, turbūt su žiūrovais būtų dar emociškiau viskas, bet važiavom pro gatvelės, tas lapkirčio mėno, berods buvo, sakau, ar gruodis jau turbūt buvo, gruodis tikriausiai. Tas pilkumas kažkoks jau buvo pasilgtas, kaip atrodo, kai tu čia esi vietoje, tai viskas atsibosta, bet man labai suvirpino širdį ir šiaip jau labai buvau pasilgęs namų, tai tas noras grįžti namo, jisai yra ir aš pajutau, ką reiškia būti emigrantu, turbūt taip pasakyti. Žinai, žmonės pasakojo, Justinas Grainys atrodo yra minėjęs, sako, kai atvažiavau su Barsa pirmą kartą, tai kojos pačios neša link Žalgirio rūbinės, bet tu žinai, kad tu turi pristabdyti truputėlį ir nusukti anksčiau į kairę, į varžovo rūbinę. Tai irgi gal buvo kažkokių panašių išgyvenimų tavo pačiam? Man keista buvo prieš rungtynės turėti treniruoti vakarinį, sakykim, Žalgirio arenoje rytinį pamėtymą. Po mūsų atėjo mėtyti iš ryto žalgiriečiai. Nu, keistas jausmas labai. Tas pats keistas jausmas, sakau, žiūrėti iš šono, kaip būdavo laiko tas rungtynės, kaip žaidžia, kaip jie tenais svarkosi savo reikalus, kaip komunikuoja per rungtynės. Nusekiau, kiek išėjo tos rungtynės, buvo keista žiūrėti, kad manęs tenais nėra. Bet, sakykime, iki viso to, ko labiausiai trūkdavo, žiūrint, tai fanų, aišku, kurie yra beprotiškai geri
Ir iki visos laimės trūko to. Ir to pačiu, aišku, kai aš čia žaidžiau irgi kažkiek, galbūt man būtų dar labiau pakišę koją. Nu, ir taip nebuvo sėkmingos tos rungtynės mūsų visai komandai, bet prie fanų, manau, irgi būtų buvę smagu visai. Tai keistas jausmas, aišku, atvažiuoji, eini į kitą rūbinę, žaidėjai ten persilinki su jais, nors atrodo tik nesinai tą pačią kryptimį, tai nu, viskas keista, bet to prieskonio nebuvo, kad kai fanai būtų, tai būtų dar kitas jausmas. Edgarai, aš kaip suprantu, tas kontrakto derinimas su Žalgiriu, kaip tu ir pats minėjai, tu viską žinai, kas čia yra, tu viską žinai, ką tu rasi, jeigu vėl pasirašysi sutartį su Žalgiriu, viskas buvo grinai dėl finansinio aspekto užtrukė kažkiek laiko, ar ne, ką reikėjo nuglūdinti iki galo su Motiejūnu ir su vadovybė? Didžioji dalis, taip, buvo finansiniai dalykai, tai reikėjo tuos išspręs dalykus, nu, situaciją suprantam visi čia, kaip sakyt. Nei mano sezonas buvo geras, kad, sakykime, aš galėčiau kažko užsiparašyti labai daug. Ir situacija pati nėra iš lengvųjų. Nu, praeitas sezonas tikriausiai buvo labiau nuostolingas negu pelningas Žalgirio klubui, vien tik kas liečia sirgalius ir bilietų pardavimą ir taip toliau. Tai, bet aišku, klausimai kaip ir visada, normalu, finansai, visa kita rolė, tai čia jau rolė, aišku, ne tik su Paulium buvo kalbėta. Tai ir su treneriu. Visą kitą man klaus net nereikia, realiai iš viską puikiai čia žinau, nesijaučiu labai kažkaip čia pabėgęs per daug, čia tik vieni meteliai praėjo, tai ateis daug dabar naujų žaidėjų komandą, bet aš kažkaip galvoju, kad nesijausiu kaip naujokas, manau, stengsiu daryti taip kaip ir anksčiau, tuos naujus žmonės, kurie čia ateis, juos paprasčiausiai įlieti ko greičiau į kolektyvą. Nes lietuvių tas brandolys, manau, bus visai stiprų šiemet ir tai turėtų būti stipriuoji mūsų pusė. Kalbėjai apie pokalbį ir su Martinu Šileriu, natūralu, kad treneris taip pat turi tau pristatyti savo viziją. Tai koks buvo tas pokalbis su treneriu, su kuriuo tu dar nebuvai iki šiol pažįstamas, kuris jau ir čia ir Kaune spėjo kojas apšilti per sezoną savo pirmą? Gerai tie pokalbiai su tais treneriais, su visai, su kiek esu kalbėjęs visada prieš sezoną. Kažką bandai suprasti, bet kadangi žmogaus, kai tu nepažįsti, tai labai sunku susidaryti tą nuomonę. Aišku, klausiau ir kitų žmonių, nu, ir lietuvių pasiklausiau, kaip viskas vyksta. Nu, panašiai taip ir kaip atrodo mums visiems, tai aišku, teigiamas žmogus, pozityvus žmogus. Stilius, sakykime, kas įliečia, tai tas, aišku, amerikietiškas labiau toksai, bet viską pakalbėjom, patiko, kaip jisai išdėstė, sakykime, daug kas lygina su mano praeitų treneriu Martina, tai tas pirmas pokalbis visiškai buvo skirtingas, jisai dar kitai pristatė, kaip jisai galvoja, kaip jisai matytų. O tai, pavyzdžiui, kuo skiriasi tie pokalbiai, nes tu ir pats minėjai, kad nu, treneriai abu iš esmės panašus, ar ne? Jo. Tai iš esmės gali tikėtis, kas buvo prie Igorio Kokoškovo, tas gali būti ir prie Martino Šilerio, bet kur iš esmės buvo tas esminis skirtumas? Ne, kaip sakyti, sakau, pokalbis prasidėjo tuo, kad aš pasakiau, ko man trūko praeitais metais ir treneris puikiai tą suprato, nu, ir jisai irgi viską matė. Baigėsi sezonas, prasidėjo vasaros darbai, jisai žinojo, kad aš esu vienas iš variantų, nes kaip žinia, nu, aš jau laisvas buvau, tai jisai matėsi, kad ruošėsi tam. Ir viskas labai yra aišku, kur mano tos stipriosios pusės, kur mane kažkur galėjo labiau pernai išnaudoti. Aišku, sakau, aš praeitam klube mano tie antpečiai nebuvo tokie dideli ir aš nebuvau ten tas, sakykime, pirmoji opcija, bet manau šitoj komandoj šitie antpečiai bus šiek tiek didesni ir ta rolė turėtų būti mano didesnė. Tai manau, puikiai viens kitą supratom, kur tos mano stipriosios pusės, ko aš noriu kaip žaidėjas, ko jis tikisi iš manęs, tai viskas aišku, bet nenurašom viską pokalbį, sakau, sezonas ilgas, viskas keičiasi sezono eigoje ir kaip tu pokalbi sezono pradžioje yra viena, o kaip sezonas tęsiasi yra visiškai kitas dalykas. Nori pamatyti visą video? Tapk Žalgiris Insider prenumeratorium. Nieko nelauk, jau dabar tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi. Įsijunk į Žalgirį.